Dar labas vakaras visiems. Tikrai smagu pagaliau kažką, bent jau man asmeniškai, kažkai komandai kažką iškovot, kažkokį kaip ir medalį. Vis tikrai kojomės visi iki vieno ir aišku, daug emocijų sunku ką kalbėdama. Emocijos nuslūks, kažkokį taip pakalbėsim. Tikrai smagu už komandą, už trenerį. Kėdainį padovanojom pagaliau medalį. Vidinė buvo apsiraminimo gailelio po to, kai vakar vieną pralaimėjo ir tokios mintys, ai, jau jie pasakyti. Tikrai nebuvo net kalbos. Aišku, mes žinojom, kad čia 14 taškų šiuolaikiniam krepšinį tikrai nėra daug ir tikrai žinojom, kad pienai kabintis visais įmanomais būdais, ką jie ir padarė. Ne tik, kad išlygino, man atrodo, net persvarėjo kažkai netinkamo. Bet tikrai prisivijo, turėjom solidžią persvarą 14 taškų. Bet neišlaikoma. Ačiū Dievui, gerai baigėsi. Labas vakaras. Pirmiausia, sveikinu Prienų komandą su kova ir pastangom vietom rungtynės. Turbūt šiek tiek labiau sveikinu savo vyrus ir visus Kėdainių fanus, kurie kaip ir mums buvo sunku mus palaikė. Lygiai taip pat rėmėjom, lygiai taip pat visi, kas buvo prie komandos, nori padėkoti personalui. Ir fizinio pasirinkimo trenerio ir taip toliau. Iš tikrųjų, čia mūsų visų nuopelnas ir, aišku, ypatingi žaidėjai, jie atiduoda savo visas jėgas aikštelį. Ir iš tikrųjų, šiandieną tikrai buvo sunkus momentas, kai persilaužė vieną, sugrįžo į žaidimą, iš lygimą. Dar kartą įrodėm, kad mes gal šiek tiek kažkus labiau norėjom tos persilaužę. Ir ją pasiekėm ir tikrai tu džiaugiu. Treneri, tai bus jūsų kaip ir pirmas trofėjus medalį trenerio karjerą? Mano asmeniškai? Ne. Prieš tuo metu esu laimėjęs nacionalinį lygį, o dar esu mažosios taurės kronų pralaimėjęs. O šiemet tai pirmas oficialus medalis. Ar atrodė, kad trukdo mes nežiūrėjom, kaip atrodo, mes iš tikrųjų išėjom su tokiu įsidėgymu, su tokiu noru, ir tikrai tas rezultatas rodė, kad mes norėjom. Bet jeigu ir šiam kėdini grįžti rungtynės, tai gal parodo, kad jie nebuvo taip pavargę iš tikrųjų. Mes patys gal pavargom, kad šiam kėdini toks gavosi pirmus du kėdinius tikrai įdėliai praktiškai tiek gynybai, tiek puolimui. O tačiau gynybą pradėjom susidurti su jų kibesnė gynyba ir užstrigom, bet sakau vėlgi, dabar šiek tiek sunku tas detalės, bet vis tiek, bet kokiu atveju vyrai grįžo, priemiai nesivijo, bet mes vis tiek išlaikėm tą pakartį vieno ir jų kažkų persmoną ir galę sužaidimą su Dievu užtikrinti. Kaip švesi trenerį? Su agurkais, tai? Dar net vėl įkūtė, kaip su agurkais. Su agurkais? Ai, su agurkais, bet ne su agurkais. Nežinau, ar Kėdainis bus plauks agurkų, bet iš tikrųjų asmeniškai tai labai. Turbūt važiuosiu namo ir išsimėguosiu, nes praeitą naktis buvo labai sunkiai ruoštis. Reikėjo video žiūrėti ruoštis priedam, tai iš tikrųjų šiek tiek pavarėjau. Ir noriu pasilsėti, o dėl vyrų nežinau, dėl kelias dienas laisvas. Nėra kada neišvesti vietos pagalbos, nes trečiadienį vėl žaidžiu su Prienais ir sezonas tik įpusėjo, dar turim labai daug ką pasiekti, kad grįžtumėm į tą, kur norėtumėm būti, nes pradžioje labai daug pralaimėjimų.